Jūs bėgat nuo kamuolio, jūs pasitikit kamuolį. Eikit link kamuolio. Nu ir kas iš to? Pasais, pasais. Nevežiau paskutinės. Nepraėjęs. Almantai, nevežiau paskutinės. Tai jeigu žinai, tai ne. Mindaugai, Miglė laisva, duok šitaip. Šaunuoliai ir atsideng. Padavėj pasą ir iš karto atsideng. Gerai, gerai, Miglė, vieno. Šaunuoliai. Nukrito. Nesiskaito. Kam pasas? Miglė, atsideng. Tavo. Per toli pasispyrėjai. Šalia kamuolys turėjai. Gerai. Šaunuoliai. Gerai, gerai, gerai. Geras buvo, jinai nesustabdė. Milano nesustabdė. Kam čia pasas? Kam čia pasas? Vėl paskutinis varaisi. O, Almantai, vėl paskutinis varinėjasi. Nu, nu ne, ne, kam tu bandėjai? Ramiai. Kam tada į Milaną? Nei baso nėra, nei nieko. Šaunuolė. Šaunuolė, Miglė. Nieko,
Dėl tos parduotės? Nesigauna nieko, ne? Nu, žinai, blogiausia atsiusiu pavajamu. Ну, на... Да, не можешь ты что-то отстуму. Милана, не можешь, бля, бля, что-то отстуму. 3 минуты, я сту еще при варту стою. Милана! Пулк! O ką, ne, iš mašinės? Taigi auto buvo, mėtai, mušinė į auto. Tai autos, jo. Iš auto, jo. Iš auto spyrės, kai spyrė, va, kamulį pamečiau. Taigi, čia, mėtai. Ne, lėtai. Lėtai. Iš lėtai. Va, dabar bėda. Kaip raudonį gauna? Stiklį, mėtai. Stiklį, mėtai. Bet lauk, šautų išmuši. O čia išmuši, išmuši. Į koją pataikė. Nu, tai koks turi, tik šautų išmuši. Teisingai, Milano. Teisingai, Miglė, sako. Taigi praktiškai jisai šautų išmuši. Jis šautų išmuši, tu įmuši įvartį praktiškai. Grinai! Nu, taip ir... Čia nesupratau! Nu, tai... Tavo! Deberijas, vėl. Albertas Deberijas! Almantas Neperijas. Tas amžiaus Neperijas. Ne. Bet šitą vaidinimą pradėjau žaisti visai nemokėjau. Nu, o taip nemokėjau visai. Visai nemokėjau. Nu. Sukasi nuo kamulio, bijo, kurie. Kur ją priimt, kur tai ne, na. Sakau, protingiau man žaidžia už visų šiek. Pastabdė, pamastė, pažiūrėjau, ar kaip vartai, ne. Na jo, tokį metą jau žaizdė. Jo, jau. Baigti. Mes įdėjau, kad žaizdė. 8.9 klasės, tai jo. Suspaudintom damų. Taip. Laukia, kaldau 4 pamukas. Taip. Matai, nėra įtampos visai, jis atsipalaidavus, blia, ką supranti. Visas kūnas atpalaidavus, žinai, tokio. Jeigu rimtai treniruotus, visai kitai būtų. Kaip tadai, koja?
Galėsi jau? Negalėsi? Galėsi. Šonu, Miglė! Miglė! Šonu! Kabasus dar į ką jūs čia darot? Meluoja, nelėtina. Ar ką tie, tipo lėti? Kamulį? Ta, koja atsėti. Reikimu pasiimi, bet neleidžia ten niekas nie. Nu va, nu vėl paskutinis varusi, nu blem, aš nesuprantu. Ir o skaigiai praktiškai per įvartis. Nepataik. Almantai, vėl paskutinis varinėjasi kamuolį. Ne, ne, išeik pasitik. Matai, Miglė, išeik pasitik. Supranti, jis tave perima. Tu už jo stovi. Nepraeis, o dabar gėda ir amei. Akcentuota pasą duok, akcentuota Miglė. Koja įtemta, tukšt pasiukas. O, kita blė. Nieko nėra. Pauk, pauk, pauk. Niek. Tai šokit į dėmį. Jisai sveikesnis už mane, blėt. Na, vis tiek vėl pasakytis varinėjęs. Kita. Ir iškai, ir jis pirė turbūt. Ne. Tam. Trys minutės. Nu, jis pasileidė, kam tai vaikas, blė, pasileidė, tipu, pagaus. Nu, kitas nestabu. O, Jėzus. Tu negalėjai tą dapsklą apsivaryti, jo bana. Geras, šita pasakau, protingai žaidžia, jop, tai mat. Man sakau, keista, nu iš vis. Pradėjo protingai mastų, galvoja, aš nežinau, o čia kai durnių galvoje. Gerim, tai, nu. Jis kiti, kad jau šia dar į salę dar nežaidė. Jinai bimbinėjo tokia blėka, o čia atvar savo radmės, savo protingai visą. Tai jeigu ne tas tadas, tai iš vis bus gerai. Ne, čia nemaiš, čia nereikia glibėšiuoti, šiandien ne vieta, žinai. Žinai, durnizmas nori pasirodyti, žinai. Išauks, aišku. Kažkada.